Kas vardu? Ula. Labas, Ula. Kaip tai jautiesi? Puikiai. Puikiai? Pasilinksminai? Tai. Buvom nusisukę į kameras. Šitas TikTok'e gabalas, ta prasme, vienas didžiausių hitų, ar ne? Kur? TikTok'e. Žinai, kokios šalies čia yra sostinė? Čia ne. TikTok'as. Čia šalis yra? Geras. Jo. Ne. Nu, čia ne šalis, čia miestas, sostinė. Matai, žiūrėk, dabar tas momentas, kai reikia paklausyti manęs. Grenlandijos? Ne, man reikia paklausyti manęs. Grenlandijos? Daug jaunimo žiūri šitą laidą, linkčio galvą ir sakai, kad turi TikToką ir žinai, ką daryti. Žinai? Aha. Va, jis žino, visi turim po TikToką. Klausimas man kyla apie gabalą, o tu gal šokai TikToko choreografiją šito gabalą? Taip. Rimtai? Nes žino. Eik tu, mes galim šokti. Kas atrodo? Nu, ne, tai tu gal tu, Monikė, į priekį, o mes man tu čia. Mes jas pamokom tas senius. Tai va, žiūrėk, čia bus tavo pirmas įrašas TikTok'e. Iš vis neįsistuoja. Nu, čia reikia sudėti. O akimis reikia pasimti? Kad geriau matytum jo. Gerai. Gerai, kairė? Kairė? Kairė. O dabar atsiskaitimas. Skaitimas? O dabar jo. Dabar mes? Dabar jūs į sceną. Einam mes ant kėdžių. Taip toli. Gerai, einam. Iš kokios kojos? O mes vertinsim. Iš kokios kojos? Plauka. Mokytai, priminkit, čia bus... Ar tu pagalvok? Gerai, žiūrėk, reikia pasitart. Mes artistai, kaip nuspėsim, taip ir bus. Pradėm nuo kairės rankos. Ir tada į dešinę. Op, ne, čia dešinė. Tu jau klysti. Šitą ranką metu. Op. Op, klubai. Tada op. Kieta, tiesiog. Op. Jo, viskas, jau per daug. Važiuom. Finalinę pozą. Nu, neblogai, sakyčiau irgi. Ir kaip? Ką darom? Kiek duodam balų? Silpnas septynetas. Mums tai daug reiškia. Kaip pradžiai? Ne, normaliai. Kaip pirmas video tavo TikTok'e. Jaučiu septynę labai gerai. Aš truputėlį pasigūglinsiu, kas yra TikTok'as. Aš pasiruošiu kitą kartą labiau. Čia toks introductionas, žodžiu, į šią sostinę TikTok. O šalis yra internetas. Ula, tu matai, kad Lietuvos balsas viskas yra apie gerą mūsų laiką, gerą praleidimą nuo iki. Bent jau, kai mes pasikalbam su dalyviais pasibaigus sezonui, visi sako ir kalba tą patį, kad svarbiausia yra draugystė ir ryšiai, kurias užmezgėm Lietuvos balso metu. Manau, žinai, čia yra svarbiausias dalykas. Ką tu išsineši visam laikui? Žinai, aš kartais pamirštu per visą šitą bandymą padaryti gerus sprendimus, nepraleisti kažko, kas tikrai būtų vertas ir, žodžiu, daug tokios įtampos. Aš kartais pamirštu pasimėgot. Ir tu atėjusi man čia, žinok, priminiai. Ką reiškia sėdėti šitą kėdėj? Ačiū. Ir linksmintis. Ir turėt labai fainą laiką. Ir aš
aš manau, kad tu esi pakankamai suaugusi ir sąmoninga ir žinai, ką darai, kad galėtum, šiaip aš šito pati labai nemėgstu, bet atsisukti save, išsianalizuoti, tik neteisti savęs. Negalima už jokius dalykus, kažkokius savo negatyvių dalykų sakyti, aš labai esu už tą savikritiką sveiką, kuri būtų, ką aš galiu padaryti geriau, ne ką aš padariau blogai, ką aš galiu padaryti geriau. Tai va, to labai labai linkiu ir labai ačiū, kad atėjai, labai pralinkiu. Ir ačiū, kad išmokai mane, kas yra TikTokas. Reik pasiekti 10. Gerai, gerai, mes turim dar kažkį laiko, ne? Dar turim, Mantai. Pasitobulinsim, ir pavyks. Ačiū tau labai ir dar už tai, kad mes su Mantu irgi sustojus sceną, suprantam, kad tenai stovėti nėra taip jau lengva. Ir vienas vaizdas ir jausmas čia sėdėt, koja užsikėlus ant kojos, o kitas dalykas ten sceną. Taip kad už drąsą, už tą pasitikėjimą savimi, varyk tik tai į priekį ir patys geriausi žodžiai tau šį vakarą. Ačiū labai. Viso. Iki. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir būk pirmas, kuris pamatys dalyvių pasirodymus.